Labas vakaras, sporto aistruoliai. Lietuvos krepšinio lyga Kėdainių arena. Jūsų dėmesiui mes pradedam tiesioginę transliaciją. Ir Kėdainių Nevėžis šiandien žaidžia su Utenos Juventus. Ketvirtojo rato finišas. Abiems komandoms jau nebedaug liko, kaip ir visoms Lietuvos krepšinio lygos komandoms šiame reguliariajame sezone. Ir šiandien mes stebėsime rungtynes tarp komandų, kurios yra turnyro lentelės kaimynės. Kėdainių Nevėžis ketvirtajame varžybų rate sugebėjo įkopti į tą didįjį aštuonetą, keliaujantį į atkrintamąsias varžybas. Aišku, jame dar garantuotos vietos neturi ir šios rungtynės dėl to Nevėžiui yra labai svarbios. Kėdainių komanda teoriškai šiandien galėtų netgi pakilti ir į septintąją turnyro lentelės vietą, kurioje dabar yra Utenos Juventus, bet tam reikėtų šias rungtynes laimėti 28 taškų skirtumų. Du kartus šį sezoną laimėjo Utenos Juventus, kartą uteniškius įveikė Kėdainių Nevėžis ir balansas kol kas gerokai naudingesnis Juventus pusėj, dėl to, kad vienerias rungtynes Utenos krepšininkai laimėjo prieš Nevėžį net 110-81. Šiandien Utenos Juventus nėra pilnos sudėties, jiems tai yra įprasta, nėra beje pilnos sudėties ir Kėdainių Nevėžis. Šiandien be Tado Sedekerskio turės verstis Ramūno Cvirkos auklėtiniai. Na, o Žydrūnas Urbonas, štai jis jūsų ekranuose. Tradiciškai jau pastaruoju metu labai subirėjusia sudėtimi. Netgi ir Ugnius Nikitinas, epizodiškai šiaip jau žaidžiantis krepšininkas, šiandien irgi praleis šias rungtynes dėl to, kad patyrė nedidelę traumą. Ir toliau negali žaisti Anthony Islandas, jis yra atvykęs, bet nevilki sportinės aprangos. Negali, žinoma, žaisti ir jau nežais šį sezoną kraupę traumą patyręs Kenetas Geinsas. Taip pat nėra ir Larono Dendžio, beje Dendžio nėra ne dėl kokios nors traumos, o dėl Juventus klubo taisyklių pažeidinėjimo. Labai gali būti, kad Larono Dendžio apskritai neliks Utenos Juventus komandoje. Ir galbūt šį sezoną jau ir tokia sudėtimi ir užbaigs Žydrūnas Urbonas ir Utenos Juventus. Sunku pasakyti, nebedaug liko ir uteniškiai. Jeigu laimės šias rungtynes, praktiškai įsitvirtintų jau septintoje vietoje per dvi pergalės nuo aštuntosios ir pavyti praktiškai Ramūno Cvirkos komandą Juventus sezono pabaigoje nelabai galės. Na, aišku, teorinės viltys būtų, bet jau jos labai menkos. Taigi, šiandieną Kėdainių Nevėžis turi progą ne tik tai, kad pabėgti nuo Alytaus Dzūkijos, kuri yra devintoje vietoje ir vakar pralaimėjo rungtynes Alytuje Šiauliams, tačiau tuo pačiu gali ir pakovoti dar dėl aukštesnės vietos turnyro lentelėje prieš atkrintamąsias varžybas. Ir tuo pačiu šiandieną, aišku, labai sugadinti nuotaikas Alytaus Dzūkijai. Nes Dzūkija vis dar gainiojasi tą atkrintamųjų varžybų ešaloną. Vis dar turi galimybę pakilti aukščiau. Aišku, Alytaus Dzūkija dabar atsidūrė labai rizikingoje vietoje, nes gali ir nukristi žemiau. Prienų Birštono Vytauto komanda tikrai netikėtai kapanojasi balandžio mėnesį Lietuvos krepšinio lygoje ir daro tai, kas atrodė jau vienu metu neįmanoma. Grasinasi pakilti iš dešimtosios vietos ir komanda, kurią aplenkti gali Vytautas, yra būtent Alytaus Dzūkija. Na, o čia ir Kėdainių Nevėžio bei Utenos Juventus rungtynės prasideda. Juventus komandos starto penkitas toks: Dovis Bičkauskis, Simas Buterlevičius, Arvidas Šikšnius, Maksimas Kornijenka ir Mindaugas Kupšas. Jam dabar neatsargų perdaimą atliko Maksimas Kornijenka. Aleksandras Zacharovas meta nepataiko, Kupšas karaliauja po krepšiu. Aikštelės šeimininkų penketukas kartu su Zacharovu: Lesteris Metfordas, Justas Tamulis, Giedrius Staniulis ir Gintautas Matulis. Čia Maksimas Kornijenka mėgsta kraštus ir pataiko iš trijų taškų zonos. Atidaro savo komandos taškų sąskaitą ukrainietis Lesteris Metfordas. Labai nesėkmingas jo pirmasis bandymas. Mes matėme, ką Lesteris Metfordas gali išdarinėti ir daryti, kai jam krenta pirmieji metimai, kai jis pajaučia malonumą žaisti krepšinį, kai išyla pirštai.
ir pasitikėjimas savimi išauga iki maksimumo. Galime prisiminti rungtynes su berods Šiaulių komanda, kai Lesteris Metfordas metė viską ir metė taiklį, atsiprašau, tai buvo mačas su Pasvalio pieno žvaigždėmis. Mindaugas Kupšas atsidaro irgi. Na, taip, turiu atsiprašyti Gedimino Petrausko, be abejo, su Panevėžio Lietkabelio komanda, tas fantastiškas rungtynės užžaidė amerikiečiai Kėdainių Nevėžyje, Lesteris Metfordas ir Džeimsas Vudardas sumetė 60 taškų, beveik abu. Gintautas Matulis išveda į priekį svečius. Tiksliau, atidaro savo komandos taškų sąskaitą. Ot grybauju. Arvidas Šiekšnius. Prameta iš toli, Dovis Bičkauskis ima kamuolį. Ir čia Maksimas Kornienka lieka prieš Lesterį Metfordą. Dabar ir Giedrius Staniulis padėjo gynyboje. Arvidas Šikšnius dar kartą iš toli, gerokai per trumpas metimas. Metfordas nusiema kamuolį. Mažiausias žaidėjas aikštelėje. O Gintautas Matulis lygina rezultatą 4-4. Perima kamuolį Giedrius Staniulis, Lesteris Metfordas stabdomas pražangą. Tokią kuklę pražangą atliko Mindaugas Kupšas. Arba Arvidas Šikšnius ten dviesiant spaudė. Lesterį Metfordą, taip, Kupšui rašyta pražanga. Ir Mindaugas Kupšas užsidirba antrąją pražangą iš eilės, o tai jau yra šis tas Kėdainių Nevėžiui. Svarbiausia, Utenos Juventus figūra baudos aikštelėje ir turbūt reikėtų sakyti apskritai svarbiausias žmogus ant parketo. Ypatingai gerą formą pagavęs Mindaugas Kupšas. Tiek kovojant dėl atšautusių kamuolių, tiek renkant taškus. O čia štai tai, pradėrė Justas Tamulis. Nepademonstravo Juventus ypatingo noro ir agresyvumo gynyboje. Labai jau lengvai Justas Tamulis supjaustė gynybą. Davis Bičkauskis užsidirba pražangą. Tamulis ir Matulis, kol kas du krepšininkai renkantys taškus Kėdainių Nevėžiui šiandien. 7-4 sužaidus 2,5 minutės pirmajame rungtynių kėlinyje. Šikšnius. Ir dabar jau Giedrius Staniulis prasižengė prieš Mindaugą Kupšą. Giedriaus Staniulio užduotis išstumti Mindaugą Kupšą iš baudos aikštelės ir neleisti jam priimti kamuolio, apsunkinti kaip įmanoma labiau gyvenimą pagrindiniui Juventus vidurio puolėjai. Kol kas uteniškiai karaliauja baudos aikštelėje ir nusiema dar vieną kamuolį puolime. Dovis Bičkauskis ir Giedrius Staniulis atrodo lietė kamuolį, bet Mindaugas Kupšas sugriebė jį ir čia aišku jau jokių vilčių apsiginti aikštelės šeimininkams. Jau nieko ir nebandė padaryti Giedrius Staniulis. Justas Tamulis iškiša perdavimą Giedriui Staniuliui. Šis atlieka sudėtingą metimą. Bičkauskis prieš Zacharovą. Staigesnis yra Dovis Bičkauskis, bet labai gerai apsigina. Aleksandras Zacharovas vienas prieš vieną.
atrodytų šioje mikrodvikovoje Dovis Bičkauskis turėjo greičio staigumo pranašumą ir šiaip jau yra vienas geriausiai Lietuvos krepšinio lygoje vienas prieš vieną žaidžiančių žaidėjų, ypač pastaruoju metu. Bet be komandos draugų pagalbos sugeba apsiginti Aleksandras Zacharovas, kuris dabar meta iš toli per Arvydą Šikšnių. Kol kas tik tai Maksimas Kornienka šiandien pasižymėjo tritaškių metimu. Šikšnius dabar jau Aleksandras Zacharovas buvo paliktas už nugaros ir tokiu būdu įgyjo kiekybinį pranašumą puolant svečiai. Mindaugas Kupšas liko laisvų. Giedrius Staniulis nepabūgo Mindaugo Kupšo. Ir išveda į priekį aikštelės šeimininkus. Staniulis taikė stepautą, bet nespėjo sugrįžti prie Mindaugo Kupšo. Vis dėlto Justas Tamulis atsidūrė prieš Juventus aukštą ūgį. Dabar Kornijankai belieka tik tai įmesti kamuolį, nes prieš jį buvo Lesteris Medfordas, bet to padaryti tiksliai nepavyksta. Medfordas atlieka puikų perdavimą Giedriui Staniuliui. Įspūdingas amerikiečio žaidimas abiejose aikštelės pusėse, perimtas kamuolys ir vėliau štai toks perdavimas ir taškai, kuriuos pelno Staniulis. Arvydas Šikšnis nepataiko, kovoje dėl atšokusio kamuolio prasižengia Gintautas Matulis. Pirmoji pražanga jam. Trečioji komandinė Nevėžiui tiek paturi ir Utenos Juventus. Nuo lentos Maksimas Kornienka ir Mindaugas Kupšas, vieninteliai krepšininkai pelnantys taškų svečiams, po 5 surinko abu. Aukšta ūgiai kol kas tempia į priekį Juventus puolimą, štai toks staigus metimas iš toli, kurį atlieka Matulis. Lesteris Medfordas po krepšiu buvo netrukdomas, nedengiamas ir kartoja metimą. Mažiausias aikštelės žaidėjas. Bet tikrai ne ten jo darbovietė, bet jis kol kas po krepšiu ir gynyboje, ir dabar puolime, pasižiūrėkite. Ką? Jūs rimtai? Lesteris Medfordas atsidaro šios dienos rungtynėse štai tokiu metimu. Giedrius Staniulis paliko aikštelę, vietoje jo Gabrielius Maldūnas. Šiaip jau Gabrielius Maldūnas įprastai rungtynės ir pradeda starto penkite. Šiandien Ramūnas Virka Staniuliui leido pasireikšti. Starto penkite matėte ir Utenos Juventus raudonosius velnius šiandien atvykusius į Kėdainius. Raudonieji velniai užtraukė Juventus klubui baudą paskutinėse rungtynėse Lietuvos krepšinio lygoje, kai su Prienų Birštono Vytauto komanda elgėsi nepernelyg gražiai ir su teisėjais, berods ten buvo problemų. Frazės ir daiktai skrėjo į žmonės iš fanų pusės. Kol kas vėjai išvilpoja Juventus baudos aikštelėje, ten ir mažiukai, Nevėžio mažiukai suranda vietos, Justas Tamulis vėl taškus pelno iš pokrepšio, čia Dovis Bičkauskis aplenkė Lesterį Medfordą, o Mindaugas Kupšas atitvėrė Gabrielių Maldūną, kuris nebegalėjo išgelbėti šios situacijos. Medfordas pamato Tamulį ir šis šeria tritaškį. 18-14. Rezultatyvus krepšinis ir kol kas gana skylėta Juventus gynyba. Na, negalėtum sakyti turbūt, kad šis metimas buvo labai jau lengvas. Buvo žmogus prieš Justą Tamulį. Bet progą įsimesti turėjo ir pakankamai sąlyginai neprasta Justas Tamulis. Tuo jis pasinaudoja, beje, tai yra jau 8-asis Tamulio taškas. Medfordas. Kažkodėl turiu tokį jausmą, kad Lesteris Medfordas dabar įsismarkaus.
Jis komfortiškai jautėsi ginantis. Pradžiugino save ir žiūrovus taškais, atkovojęs kamuolį puolime iš pokrepšio. Dabar irgi atliko užtikrintą metimą iš vidutinio nuotolio. Ir kiek teko matyti šį žaidėją šį sezoną, jis pataikęs keletą metimų tik drąsiau atakuoja krepšį. O Simas Buterlevičius atsidaro irgi šiandien tritaškių metimų. Tamulis. Šiaip ne taip Maksimas Kornijenka. Sugraibo kamuolį. Prašo jo čia, atakuoja netaikliai per Aleksandrą Zacharovą. Šiaip tokie pasivokė Utenos Juventus žaidėjai atrodo šiandieną. Dovis Bičkauskis neperėmo kamuolio, Gabrielius Maldūnas irgi turėjo nemažai laisvės. Justas Tamulis, na, žinokit, keistoka. Čia žiūrėti, kas vyksta, sakykim, dabar prie Justo Tamulio Maksimas Kornijenka tikrai laisvai galėjo spėti bėgti, bet tarsi sustojo ir pats nelabai norėjo. Maldūnas neiškelia rankos Mindaugas Kupšas. Gabrielius Maldūnas tiesiog nepataiko. Įdomus vaizdelis. Kupšas pro šalį. Kas čia darosi? Aleksandras Zacharovas deda kamuolį iš viršaus. Maksimas Kornijenka net nenorėjo stabdyti varžovą štai dar kartą. Įspūdis toks, kad specialiai pralaimėti rungtynės nori Utenos Juventus. Kol kas neturiu paaiškinimo tam, ką dabar matau. Ar skanu? Toks skanus, kad trūksta žodžių. Daumantų majonezas Exclusive. Rule number one, in flavor we trust. Canes, change your soda. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leis savo viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Na, tokios bekvapės ir tokios nežaidžiančios Utenos Juventus komandos dar nemačiau šį sezoną. Paprašė Žydrūnas Turbonas minutės per traukėlės, bet nežinau. Jokio noro gintis kol kas nematyti Juventus žaidime. Tarsi dekoratyvinė gynyba, lyg tarp kitko, lyg dėl vaizdo. Nežinau, kodėl toks vaizdelis kol kas, bet sprendžiant iš pirmųjų 9 minučių, Kėdainių nevėžis turi labai neblogus šansus šiandieną. Simas Buterlevičius pataiko iš 3 taškų zonos, puolimas kaip puolimas. Juventus turi žaidėjų galinčių rinkti taškų. Pasižiūrėsim, kaip su gynyba reikalai toliau dėliosis. Čia aikštelėje Margeris Normandas pasirodė. Na, meta Zacharovas iš 3 taškų zonos. Dino Pita net nesistengia išlysti iš užtvaros. Arvydas Šikšnis. Prasižengia prieš šį Justas Tamulis. Aš tikrai žinau, ką kalbu. Utenos Juventus komanda šį sezoną ir 6-ėse, ir 7-ėse rodė, kaip atrodo kovinga komanda, besidraskanti, besiplėšanti, kaip atrodė degančios akis, kaip galima įveikti, tarkime, Panevėžio Lietkabelį žaidžiant 6-ėse, 105-95 ir visas rungtynės draskytis, plėštis ir ardytis. Netgi tokie gynybos asai kaip Maksimas Kornijenka pirmajame kelinyje prie gynybos net nebuvo priartėję. Čia ketvirtoji komandinė pražanga Utenos Juventus.
Margeris Normantas 3 sekundės iki pirmojo kėlinio pabaigos. Normantas atlieka sunkų metimą. Na, čia aišku nieko neapkaltinsi. Pataikė labai sunkų metimą. Bet kuriuo atveju didžiulė intriga. Ar Utenos Juventus pradės žaisti šiandieną 27-22 po pirmųjų 10 minučių. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Mes grįžtame į Kėdainius ir rezultatyviausias aikštelės šeimininkų gretose 8 taškus surinkęs Justas Tamulis, 5 pridėjo Aleksandras Zacharovas, po 4 dar 3 žaidėjai Staniulis, Matulis ir Medfordas, rezultatyviausias Juventus gretose Simas Buterlevičius su 6 taškais, Kornijenka ir Kupšas pelnė po 5. Čia pirmoji Nevėžio ataka antrajame kelinyje, Simas Buterlevičius krinta, Džeimsas Vudardas ima metą nepataiko, bet Gabrielius Maldūnas lengvai nusiema kamuolį. Beje, šiandieną Lietuvos krepšinio lyga mini ir LKL 25-metį Lietuvos krepšinio lygai. Lygiai 25-eri sukanka dėl to, kad 93-ųjų balandžio 22-ąją Šarūno Marčiulionė. Daugiausiai Šarūno Marčiulionė pastangomis buvo įkurta Lietuvos krepšinio asociacija, kurią sudarė 8 klubai. Ir netrukus ta asociacija virto Lietuvos krepšinio lyga. Ir šventinės rungtynės šiandien netrukus prasidės Klaipėdoje, kur Klaipėdos Neptūnas žais su Vilniaus Lietuvos rytu. Na, o čia Kėdainiuose labai įdomus vaizdai. 28-22. Žydrūnas Urbonas šiaip yra tas treneris, kuris dažniausiai irgi labai plėšos, labai draskos, būna išraiškingas ir emocingas, bet ramus ir abejingas kol kas. Vaidotas Valkus didina skirtumą iki 8. Šikšnius. Pita absoliučiai nedengiamas. Netaikliai Vaidotas Valkus prasižengė prieš Maksimą Kornijenką. Gal Utenos Juventus sąmoningai nori pralaimėti rungtynės, kad nepatektų į Lietuvos krepšinio lygos atkrintamąsias ir sutaupytų pinigų. Nėra pražangos Tamuliui, nors lyg ir buvo jau prieš tai kontaktas. Na, galbūt tokia filosofija galėtų būti. Ar 8, ar 7. Žaisi su Žalgiriu, su Lietuvos rytu. Šansų patekti į pusfinalį kaip ir nėra. Dėl 6 vietos Juventus jau nebekovoja.
Visokių motyvų gali prisigalvoti, bet tai, ką kol kas matom šiandieną, tai nėra Utenos Juventus. Ir visi, kas matė šį sezoną žaidžiančią šitą komandą, jos emocionalumą tą nesunkiai galėtų pamatyti. Kornijenka prieš Volkų. Sudėtinga čia Vaidotui Volkui. Maksimas Kornijenka atlieka vis dėlto patį sudėtingiausią įmetimą šioje istorijoje. Mindaugas Kupšas netrukus sugrįš į aikštelę čia kova dėl atšokusio kamuolio. Ja, tradiciškai laimi Kėdainių Nevėžis. Kupšas grįžta ant parketo. Kol kas Mindaugas Kupšas per pirmasias 9 minutes surinko 5 taškus, atkovojo 3 kamuolius, išprovokavo 2 pražangas. Justas Tamulis nepataiko. Bičkauskis. Guščiukas nepersistengė ir Vaidotas Volkas ginantis. Karolis Guščiukas pataiko iš 3 taškų zonos. Džeimsas Mudardas atsako tuo pačiu. Skėščioje rankomis Dovis Bičkauskis. O Kėdainių Nevėžis pabandys paspausti. Nors tik tai pasitinka svečius nuo pirmųjų aikštelės metrų. Išmuštas kamuolys Mindaugui Kupšui iš rankų. Margeris Normantas. Vudardas. Tamulis imituoja gynybą Utenos Juventus. Nevėžis tiesiog nepataiko. Bičkauskis, na dabar jau jis prasiveržia po krepšiu ir palieka už nugaros visus. Minutės per traukėlės prašo Ramūnas Svirka. Betsafe. Lažybos. Kazino. Rule number one. In flavor we trust. Canes. Change your soda. Išskirtinis dėmesys detalėms. Interjere tik aukščiausios kokybės medžiagos. Virtuvėje viskas, ko reikia šio laikiškam žmogui. Bet kaip aš dabar norėčiau šefo dešrelių? Kai apie kokybę, iškart galvoje šefo. Mėsos gaminių linija, kurioje ir klasikiniai, ir išskirtiniai skoniai. BioVel. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Kągi, 33-27 Kėdainių Nevėžis priekyje, nors pagal Utenos Juventus komandos gynybą arba tos gynybos imitacija, įspūdis toks, kad galėtų ir dar didesnį pranašumą turėti Nevėžis. Daug gerų progų turėjo metimams ir kai kurių tiesiog neišnaudojo, pramesdami laisvi. Na, vien jau ką reiškia, kad Nevėžis, ką nori, tai daro po krepšiu. Atkovojo 7 kamuolius puolime, neturėdami tikrai įspūdingos priekinės linijos, kur atrodytų ten jau turėtų būti Kupšo ir Kornijenkos tvirtovė, bet ten kamuolius puolime renkasi Lesteris Metfordas, Gintautas Matulis, 3 kamuolius ten puolime atkovojo. Mes kalbam apie gynėjus, ponai. Justas Tamulis. Zakas. Meta pro šalį. 7 kamuolius puolime jau atkovojo Nevėžis ir antraisiais bandymais pelnė 5 taškus. Maldūnas, Volkus, Lesteris Metfordas pailsėjęs grįžta ant parketo. Aš kaip tai jaučiu, kad šiandien jis galės pasigražinti savo statistiką. 3 taškai krepšyje.
susikūrė savo mėgstamą metimą, o Davis Bičkauskis lyg tarp kito kilstelėjo ranką. Bičkauskis mažina skirtumą iki 7. Margeris Normantas vėl neiškėlė rankos Dovis Bičkauskis. Vėl noro gintis nėra. Komanda skiria 10 taškų, dabar Karolis Guščikas ryšasi batą kitoje aikštelės pusėje ir į polimą atskuba prabėgus 8 sekundėms. Na, norėčiau pasakyti tik tai tiek, kad Utenos Juventus komanda įspūdis toks, kad tyčiojasi iš savo komandos gerbėjų, kurie šiandien atvyko į Kėdainius stebėti šių rungtynių, jų būrelis visai nemažas, arba labai protestuoja, tik nežinau prieš ką ir kodėl. Tai yra ne krepšinis ir tai net nepanašu į pastangas kažką daryti dėl pergalės. Rinkis Miles ir automobilis tau. Padėkos. Circle K. Take it easy. Litagra platus prekybos tinklas visoje Lietuvoje. Litagra oficialus atstovas Lietuvoje daugelio pasaulyje žinomų prekinių ženklų, skirtų žemės ūkiui. Litagra patikimas jūsų partneris. Per 15 minučių 41 tašką šiandien jau įmetė Kėdainių Nevėžis. Zakas. Mindaugas Kupšas atkovoja kamuolį ir stos prie baudų metimų linijos. Margeris Normantas ploja per rankas aukščiausiam žaidėjų aikštelėje. Pirmoji pražanga jam, trečioji Kėdainių Nevėžiui. Čikėlinį Nevėžis laimi 14-7. O čia ir Gintautas Matulis. Aikštelėje. Vieną baudos metimą iš dviejų pataiko Mindaugas Kupšas. Vaidotas Volkus, laisviausias. Laisviausias. Jonas Zakas. Netaikliai ir nuo Mindaugo Kupšo kamuolys palieka aikštelės ribas. Gintautas Matulis ir pražanga. Pražanga beje Laurinui Samėnui. Va čia yra svarbus reikalas. Laurinas Samėnas grįžta į Lietuvos krepšinio lygą po labai labai ilgos pauzės. Po daugybės mėnesių reabilitacijos pagaliau šis žaidėjas ir vėl gali rungtyniauti. Aišku, apie jo sportinę formą kalbėti yra labai sudėtinga ir tikėtis jos geros naivoka. Sportavo, treniravosi Laurinas Samėnas jau ilgą laiką. Bet ir Žydrūnas Turbonas nesitiki daug iš Laurino Samėno šiuo metu. Na ir šį sezoną jau taip pat
kadangi jame nebėra jau daug ir rungtynių likę Utenos Juventus komandai. Lesteris Medfordas. Išmuša kamuolį Laurynas Amėnas. Sezono pradžioje Laurynas Samėnas spėjo sužaisti 8 rungtynes, per kurias rinkdavo po 8 taškus ir atkovodavo po 2 kamuolius. Na šiaip jau jis buvo potencialiai vienas svarbiausių šio sezono Juventus žaidėjų, bet aišku ne viską gali numatyti, o tokių dalykų kaip traumos tai tikrai nenumatysi. Lesteris Medfordas. Čia dar vienas nevėžio atkovotas kamuolys polime. Lesteris Medfordas pelno taškus nesunkiai. Tai yra Lesterio Medfordo metimas, absoliučiai. Aleksandras Zakharovas grįžta į aikštelę. Rusas per pirmąsias minutės ant parketo sumetė 5 taškus. Na, įdomu tai, kad Nevėžio gretose taškus jau pelnė visi žaidėjai, kurie šiandieną buvo aikštelėje. Rezultatyviausias tarp jų yra Lesteris Medfordas su 9 taškais ir 3 rezultatyviais perdavimais. Medfordas šiandien tą savo statistiką tikrai dar spės pasigražinti. Džeimsas Vudardas. Perima kamuolį Mindaugas Kupšas. Jeigu Vudardas būtų krepšį atakavęs pats, manau, kad būtų tiesiog pelnęs taškus. O čia blokuoja Gintautas Matulis Jono Zako metimą, bet jam fiksuojama pražanga ir Zakas mes 3 baudų metimus. Deja, šį sezoną Jonas Zakas dar niekada nerungtyniavo tiek daug, kiek šiandieną. Na, išskyrus paiseniai vykusias rungtynės su Kauno Žalgiriu. Vėliau ir su Klaipėdos Neptūnu. Tai buvo 2 mačai, kai žaidė apie 10 minučių Zakas. Nes tose rungtynėse viskas jau būdavo aišku. O šiaip daugiausiai po porą minučių žaidžia Jonas Zakas. Ir apskritai aikštelėje buvo pasirodęs šiemet tik tai 7 kartus, iš jų 3 balandžio mėnesį, kai subirėjo Juventus sudėtis. Šiandien Zakas žaidžia daug. Lesteris Medfordas. Vudardas. Aleksandras Zakharovas. Ir Jonui Zakui pražanga. Tik tai 3 Utenos Juventus. Džeimsas Vudardas į baudos aikštelę. Per Lauryną Samėną. Arvydas Šikšnius. Netaikliai, na, čia jau Dovis Bičkauskis Lesterį Medfordą pagaliau sutvarko baudos aikštelėje. Pagaliau kažkas susitvarko su Lesteriu Medfordu po krepšiu.
Vėl tik tai vieną baudos metimą iš dviejų pataiko svečiai. Lesteris Medfordas. Aleksandras Zacharovas. Sunku metimą atlieka. Na, dabar aišku jau ir sėkmė. Sukasi į Nevėžio pusę, kada žaidimas laisvas, kada jautiesi komfortabiliai, kada nebijai imtis ryštingesnių veiksmų ir galbūt kartais improvizuoti su neaiškia pabaiga, kaip dabar darė Aleksandras Zacharovas. Sulaukė ir pražangos, ir dar metimą. Beje, minkštą metimą į rydeną į krepšį Aleksandras Zacharovas. %68 tikslumų, dvitaškius metą pirmajame kelinyje Nevėžis. Juventus tai daro 40% pataikymų. Zakas pro šalį. Staniuliui pražanga. Ir tai yra pražanga siunčianti prie baudų metimų linijos Mindaugą Kupšą. Šiandien vidurio puolėjas metė 6 baudų metimus, pataikė 2. Ir vis dėl to Kupšas yra rezultatyviausias svečių žaidėjas. Antras pagal rezultatyvumą svečių žaidėjas. 6.5 kovoti kamuliai. 3 išprovokuotos pražangos. Justas Tamulis ir perimtas kamuolys, bet neužvaldytas. Aleksandras Zacharovas palieka už nugaros Laurynas Amėno, pastarasis stabdo varžovą pražangą ir siunčia jį prie baudų metimų linijos. Samėno sugrįžimas į Lietuvos krepšinio lygą toks, kol kas krepšininkas per 4 minutės ant parketo atliko vieną rezultatyvų perdavimą. Bei 2 kartus prasižengė. Pabandžiau dabar paklausyti, kokią skanduotę atlieka Juventus raudonieji velniai. Šiandien atvykę į Kėdainius, tai perfrazuota viena gera dainelė lietuviška mokyklos laikų. Kas už žalia bus, kas už žalia bus, kas už žalia bus tas lelelelė. O Vaidotas Valkus keičia Aleksandrą Zacharovą. Nevėžio kapitono šiandien surinko 4 taškus. Jonas Zakas. Arvydas Šikšnius. Pražangos polime nėra. Mindaugas Kupšas sulaukė rezultatyvaus perdavimo. Ir paskutinė. Paskutinė ataka pirmojo rungtynių dalyje. Margiris Normantas, aišku, su kolektyvu išdegins visą likusį laiką. Džeimsas Vudardas, dar 5 sekundės, galbūt žais ir pats prieš Joną Zaką, 1:1, 2 sekundės reikia mesti, Džeimsas Vudardas meta ir pataiko. 55-39 Utenos Juventus komanda pralaimi 16 taškų skirtumų. Ir žaisdami taip, kaip žaidė pirmoje rungtynių dalyje, laimėti šių rungtynių kalbos nėra, sukovoti jokių variantų nėra. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis.
BetSafe. Lažybos kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudė greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Algimantas Pavilonis puikiai pažįstamas visiems Lietuvos krepšinio mėgėjams, tačiau sportininko kelią ši iškilė asmenybė pradėjo nuo plaukimo. Baseine jis buvo pasiekęs net kelis Lietuvos rekordus, o krepšinį rimčiau atrado tik universitete. Tačiau tai nesutrukdė jau neužilgo tapti legendinės Vilniaus statybos žaidėjų. Tai mano ir praėjo pagrindinė ta profesionalo karjera. Ir... Na, šiek tiek, aišku, buvo kitos aplinkybės, kitos sąlygos, kitaip vykdavo pirmenybės. Tada turas, vykdavo turais, reiškia, suvažiuodavo 6 ar 12 komandų į vieną miestą ir visą savaitę jie čia kaudavosi vienas su kitu. Sustodavo visi reikalai mūsų, žmonių susėdavo daug, lūždavo tribūnos. Tų emocijų būdavo pilna visokių. Čiagi į statybą išeidinėjo į aukščiausiąją lygą, į divizioną, čia... Visokių dramatizmų buvo, pergalių, pralaimėjimų, visokių užkulisinio gyvenimo čia pakako. Taip, kad vienas iki net ir streiką ruošėmės mes čia organizuoti turo metu. Mes kaip krepšininkai negalėjom nusipirkti bilietų į savo varžybas. Buvo jų trūkumas, ten išdalindavo labai svarbiom valstybės institucijom, profsąjungom, komitetam ir taip toliau. Mums nusipirkti nebelikdavo, tai kaip pagrasinam. Kad neįsim žaisti, tada dar tą teisę gavo, kažkiek bilietų nusipirkti. Nors fiziko išsilavinimą turintis Algimantas Pavilonis net 18 metų dirbo akademinį darbą, universitete užgimusi meilė krepšiniui buvo stipresnė. 94-aisiais Algimantas tapo Lietuvos krepšinio federacijos prezidentu ir puikiai prisimena vos metais anksčiau įkurtos Lietuvos krepšinio lygos pirmuosius nelengvus žingsnius. Tai buvo labai nelengvas periodas ir įvairios šalis, įvairios valstybės po sąjungos griūties įvairiai praėjo į su įvairia sėkme. Na, mūsų laimė tas, kad mes turėjom savo žmogų Amerikoj, NBA, kuris atvežė savo netingėjo atvežti dar žaisdamas, atvež savo išmanimą, tą, ką jis pažino, pamatė ir įdėk čia Lietuvoj, surado bendraminčių. Nes be bendraminčių, be klubų, be žmonių, kurie buvo aplinkui, būtų neįmanoma to padaryti. Tai buvo lūžis, kada reikėjo pereiti nuo vienos sporto sistemos, tos tarybinės, reiškia, kada centralizuotis finansavimas, reiškia, ten iš sporto komiteto, ar iš profsąjungų, ar iš kažkokių tai įmonių, išlaikydavo komandas. Tai buvo tam tikrą prasme tų respublikų reprezentacija, pereiti prie savarankiško gyvenimo. Ir na, tai tas modelis, jis nelengvai skinėsi kelią į gyvenimą. Labai sunku buvo išmokyti žmonės gyventi naujom sąlygom. Tai buvo, galiu tokį pavyzdį pasakyti, kada, kai jau su Marčiulioniu kažkada važinėjom, susitikti miestuose su sporto visuomenė, bendruomenė. Mes aiškinam, kas tai yra vadyba, kad štai čia reikia tą daryti, dirbti su remėjais, kviesti, rodyti, kas čia yra gero, ką jie mato, taip toliau, kad reikia tokių žmonių, vadybininkų. Dar buvo naujas terminas. Na ir po ilgo pokalbio galų gale vienas iš tų sporto vadovų klausė, tai ponas Marčiulioni, gal jūs galite mokėti 500 litų čia, ar ten rublių, neatsivedu tam vadybininkui. Reiškia, bet tai to, kad mes aiškinam kaip meškerę, reiškia, pasidaryti, kad pačiam žuvį gaudyti. Ir iš to gyventi. Tai buvo nelengvi laikai.
25 LKL gyvavimo metai prabėgo lyg viena diena, tikina pašnekovas. Tačiau labai džiaugiasi matydamas ilgo visų krepšinio entuziastų darbo vaisius. Progresas didelis ir tai, kad Lietuva su savo resursais, nes kiekvienas dabar be biudžeto labai sudėtinga, darbo jėga, žaidėjai, treneriai juda, kur jie nori, o reginio vis tiek reikia. Ir išlaikyti čempionatą aukštam lygį, žaidėjus išlaikyti čia. Juk buvo laikai, kada į rinktinę ten 2-3 krepšininkai tik atvažiuodavo, kurie žaisdavo Lietuvoje, visi kiti iš užsienio. Tai va šitą dalyką padaryti tikrai nelengva. Visų tų bendrų pastangų dėka, aš manau, kad tikrai Lietuvos krepšinio lygą galim priskirti prie vienos įdomiausių. Tiek Europai, tiek nesuklysiu pasakęs ir pasaulio. 2011-aisiais Lietuvoje vykęs Europos čempionatas buvo ne tik pripažinimas mūsų šaliai, tačiau ir didelis postumis visai krepšinio infrastruktūrai. Kažkada dar, jei neklystų, 95 metais ar 96 organizavom tokį seminarą ir pasikvietėm iš Amerikos, iš New Yorko NBA viceprezidentą Džedą Perkinsą, kuris savo metu buvo žinomas tos salės, arenos, Madison Square Garden, reiškia, vadovas. Jis atvažiavęs, surinkome su klubus, visą kitą, uždavė pirmą klausimą. Na, klubai, pakelkit, kas iš jūsų turi rankas, kas iš jūsų turi savo arenas? Visi nuščiuvo, nė vienas savo arenas neturėjo klubas. Žmogus pasimėtė, galvoja, ką čia daryt dabar, kaip čia man pasakot. Teko dar šitos sporto rūmus rodyt tuometiniam, šiandien neklysiu, 2002 ar pirmais metais tuometiniam FIBA Europo prezidentui Graikui Vasilokopului, kaip viena iš tų arenų, kur galbūt galėtų vykti Europos čempionatas. Jis pažiūrėjo tai, pavaikščiojo, tuo metu dar kažkas vyko viduj, kelios televizijos ten kompanijos buvo įsikūrusios, taip, sako, žinau šitas tablo, žinau šitas rūmus, bet entuziazmo jam nesukėlė. Aš manau, kad vienas iš pagrindinių pasiekimų ir būtent buvo tas, be abejo, tas sportinė reikšmė ir visuomenė ir taip toliau. Tas atvežimas Eurobasketo į Lietuvą, bet tai, kas liko, tai yra krepšinio arenas. Nes be gerų krepšinio arenų šiandien neįmanoma turėti gero klubo. Buvęs Lietuvos krepšinio vadovas paklaustas, iš kur ta neišblėstanti meilė krepšiniui, greitai randa atsakymą. Čia virusas, tą virusą pagauna, daug kas tai paskui jo atsikratyti negali. Tai visai būna, vieni žmonės lieka krepšinį, kiti išeina. Kokiu dar aistrų turite gyvenime be krepšinio? Aistrų turiu, laiko neturiu. Mėgstu, aišku, pažvejot. Nereikia man labai ten kažkokių jūrų, ten ryklių ar banginių pagaut. Kelių sąlygų reikia. Reikia tik tai valtelės, aš čia žiūrėme jie žvejot, meškeris. Kad būtų žuvis, nebūtinai aš ją turiu pagaut, bet būtų didelė žuvis tame žiūrė ir bent per kilometrą nebūtų žmonių aplinkų. Labas šeštadienio pavakarė ir sveiki įsijungę Bet Safe LKL kovas. Taškyn. Perskučios buvęs Pasvalio klubo žaidėjas. Jis šį pašokęs turi labai ilgas rankas, kosovietis. Ir Darjušas pusiau zoninė, pusiau asmeninė. Steponas Babrauskas galą tritaškį nuo lentos. Tus jo perdavimas. Ir laisvas Likūnas greitajame polime meta tritaškį. Kartu su Žaniu Peineriu aikštelėje Velička iš trijų taškų zonos visiškai laisvas. Vėl žaidžia nugarą prieš Maniką ir žaidžia sėkmingai. Du Žanio Peinerio taškai. Neptūnas būtų parankesnis varžovams. Žinome, vienas žvaigždės yra įveikusios Klaipėdos komandą. Darjušas Lavrinovičius šiandien išgyvena tritaškių ir į Klaipėdos Neptūno komandos krepšį. Praėjusiame mače Lisa Šoši karšta šiandien. Tie gynybos sistema dabar bando dvigubinti aikštės šeimininkai ir tai pasiteisino. Ir čia Lekūnas kokį metimą pataiko. Tuos epizodiškai, vidutiniškai po 3 minutės tuose dviejose mačiuose, kur dalyvavo. Kągi, netrukus grįšime į įvykius aikštelėje. 54-42, toks susitikimo rezultatas dviženklė. Panevėžio Lietkabelio persvara taikė visus tris savo mestus metimus. Skučas pelnės 10 taškų. Panevėžio Lietkabelio Žanis Beineris per save
nei 10 sekundžių. Pasvalio pieno žvaigždžių išpuoliui geras Trevono Hughes'o perdavimas. Šoši nori pražangolikos taškų. Darijušas Lavrinovičius, Lukas Aukštikalnis dabar iš arčiau, iš vidutinio nuotolio. Lisartus, sakyčiau, išėjo pakankamai netrumpas. Oi, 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 na taip negalima gintis aikštė Šeipovai, kuri nėra labai svarbi turnyro lentelės atžiūrė. Simas Jasaitis kala kamuolį į krepšį. Ekipa Žanis Peineris, rizikingas perdavimas. Klaida ir Džehensas Maniga tik tokiu būdu, pelno tik 2 taškus. Gynyba veikia, puolimas. Dabar jau nebe Trevonas Hughes'as aikštelės viduryje perima kamuolį. Džehensas Maniga 2 jo taškais. Net laikė pačių pasiūlyto tempo, labai intensyviai, agresyviai gynėsi. Maniga pirmą kartą šiandien taikliai iš 3. Lietkabelis. Kačiuslavas Bobrovas kala kamuolį į krepšį. Mesimas nustabdė stabdyti arklius. Kšištofas Lavrinovičius prašoka varžovas. Jau bus labai apmaudu Pasvalio pieno žvaigždėms, labai daug energijos. Išeikvota siekiant sugrįžti Varno stogas. Tik komandų mačiai tarpusavyje reguliariajame sezone yra rezultatyvus. Aukštikalnis deda galutinį tašką. Rungtynės baigėsi 9 taškais. Beveik identiškų skirtumų. 2 kartus 9, 2 kartus 10 taškų. Lietkabelis įveikė pieno žvaigždės šiame reguliariajame sezone. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Bichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Mes ir vėl Kėdainiuose, ekranuose esminiai šių rungtynių skaičiai. Matote, kad Nevėžis tvirtai kovoja ir pirmauja dėl atšokusių kamuolių. Kėdainių krepšininkai vien puolime pirmoje rungtynių dalyje atkovojo 9 kamuolius. Beje, Utenos Juventus irgi pagal šį rodiklį vėliau pavijo aikštelės šeimininkus ir taip pat atkovojo 9 kamuolius. Mažai klysta aikštelės šeimininkai, Juventus suklydo 6 kartus ir tai yra 2 kartus daugiau nei šeimininkai. Rezultatyviausi krepšininkai kol kas Nevėžiui daugiausiai taškų renka Metfordas ir Zacharovas po 9. Aleksandras Zacharovas dar atkovojo ir 6 kamuolius, taip pat išprovokavo 3 pražangas ir jau surinko 16 naudingumo balų. Nu, Metfordas per tas 14 minučių pelnė 9 taškus ir atliko 3 rezultatyvius perdavimus. Beje, Gintautas Matulis yra daug kamuolių puolime atkovojantis šiandien žaidėjas. Jis jau atkovojo 4 kamuolius puolant. Na, o Žydrūno Urbono komandoje kol kas Dovis Bičkauskis ir Mindaugas Kupšas pelnė po 9 taškus. Beje, Kupšas taip pat dar ir atkovojo 6 kamuolius. Bičkauskis 4 kamuolius atkovojo ir 4 perdavimus atliko. Pabandžiau pasiaiškinti ilgosios pertraukos metu, kasgi šiandieną vyksta su dienos Juventus komandos gynyba, kodėl taip nejuda šiandieną svečiai. Na, kiek teko susidaryti įspūdžio bendraujant su Juventus klubo atstovais, kalba vyksta apie didžiulį nuovargį, apie tai, jog kai kurie krepšininkai yra pervargę dėl tos mažos rotacijos ir jau ilgą laiką prievartos
žaisti su labai maža keitimų galimybe. Galbūt taip ir yra. Arvydas Šikšnius pataiko iš trijų taškų zonos. 55-42. Arvydas Šikšnius pelno savo penktąjį tašką. Juventus šiandien sumetė 5 tritaškius iš 12. Tiek pat ir Nevėžis. Čia mina... Ne, išmuštas kamuolys. Beje, šiandieną antras kelinys jau vyksta ir Klaipėdoje, kur žaidžia Neptūnas ir Lietuvos Rytas į pusėjus ketvirčiui. Neptūnas priekyje prieš Rytą 27-26. Pražanga. Ir dar 14 sekundžių Nevėžio išpuliui. Bičkauskui trečioji pražanga. O tai irgi signalas Juventus komandai. Pagrindinis įžaidėjas gali turėti rimtų reikalų, jeigu užsidirbs ir dar vieną pražangą. Čia Zacharovas netaikliai, Mindaugas Kupšas nusiema 7 kamuolį šios dienos rungtynėse. Šikšnis dar kartą iš toli ir dar kartą taikliai. 2 tritaškais antrąją rungtynių dalį pradeda Utenos Juventus. Ir konkrečiai Arvydas Šikšnis. Na, galbūt tai užkurs Juventus komandą aktyviau žaisti antroje rungtynių dalyje. Galbūt toks ir planas, žinant žaidėjų jėgų stygių, pasitaupyti, o vėliau driokstelti iš pasalų. Gedrius Staniulis. Atidarė Nevėžio kraitį. Klysta svečiai, Medvardas Zacharovui, Simas Buterlevičius. Iškėlė ranką, bet to maža. Bičkauskis įlipa į medį ir... Ir... Liks su kamuoliu. Svečiai. Nuo Matulio. Kamuolys paliko aikštelės ribas. Arvydas Šikšnius. 8 taškais. Pradeda trečiąjį kelnį ir jau 10 taškų surinkęs Juventus puolėjas yra rezultatyviausias svečių gretose. Dovis Bičkauskis perima akivaizdų Justo Tamulio perdimą, greitas išpolis ir Karolis Guščikas drebina krepšį dėjimu, mažina skirtumą iki 10. Prašo minutės pertraukėlės, Ramūnas Cvirka gyvybės ženklus demonstruoja Utenos Juventus. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Ir šių laikai baigėsi. Finbi.lt. Pirmas draugiškas būdas skolintis. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis. Karolio Guščiko dėjimas vėl sumažino skirtumą iki 10 taškų. Čia vienintelis Aleksandro Zacharovo taiklus metimas trečiajame kėlinyje, o čia paskutinioji šeimininkų klaida, po kurios Karolis Guščikas štai taip sudrebino varžovų krepšį dėjimu. Lesteris Medvardas. Užspaustas ties šoninė linija Justas Tamulis, nors ir turėjo sočiai laisvės atakuoti krepšį, bet tą daro super netaikliai. Juventus gali sumažinti skirtumą iki vienženklio.
Šikšnius šį kartą pro šalį. Ir įsirėžė į Šikšnių Aleksandras Zacharovas. Du baudų metimus skiria Gytis Vilius, vyriausias šių rungtynių arbitras. Nors Arvydas Šikšnius norėtų, jog nebūtų metami baudos metimai. To paties norėtų ir Žydrūnas Urbonas. Sakantis kartu su Arvydu Šikšniumi, jog pražanga buvo ne metimo momentu, o čia ir Ramūnas Cvirkas stambiu planu. Kol kas jo komanda kontroliuoja įvykius šiandien ir pirmauja viso susitikimo metu. Aleksandras Zacharovas jau pelnė 13 taškų šiandien. Dovis Bičkauskis įveikė Lesterį Metfordą, neįsigando ir Giedriaus Staniulio. Bičkauskis aplenkė ką tik Arvydą Šikšnį su 11 taškų. Dar vienas geras Bičkausko mačas žiūrint į skaičius. 11 taškų, 4 atkovoti kamuoliai, 4 perdaimai. O tai tik tai trečio kėlinio. Pirmoji pusė, Lesteris Metfordas, Karolis Guščikas dabar pasistengė apsunkinti gyvenimą Lesteriui Metfordui, bet Lesteris Metfordas jau spėjo pajusti malonumą šiandieną atakuoti krepšį ir dabar pelno savo 12 tašką, bet žiūrint į jo metimus ir jo metimo pojūtį, nebūtų nuostabu, jeigu pelnytų ir 20 ar daugiau taškų šiame mače. Dovis Bičkauskis. Vėl prieš Lesterį Metfordą žaidžia rezultatyviai. Antrą kartą iš eilės. Metfordas neatsirevanšuoja Doviui Bičkauskiui. Bičkauskis vėl atakuoja tą patį Metfordą. Šį kartą kamuolys išsisuka iš lanko. Ryštasi metimui iš toli Aleksandras Zacharovas. Du tritaškius iš trijų sumetė šiandien, du dvitaškius iš trijų taip pat. Karolis Guščikas. Zacharovas prieš Arvydą Šikšnių. Matulis prieš Mindaugą Kupšą. Kupšas išėjo toli. Čia Staniuliui nesudėtinga užduotis tvarkytis su Simu Buterlevičiumi. Vos velka kojas Mindaugas Kupšas ir atrodo tikrai super nešviežęs šios dienos rungtynėse. Sakė Juventus atstovai po dviejų kelnių, kad linksta kojos Mindaugui Kupšui lygioje vietoje. Ir kad nuovargis yra pasiekęs maksimalią skalę. Skalės ribą. Kokią gerą perdaimą Karolis Guščikas įkišo, tiksliau įmetė į baudos aikštelę. Mindaugui Kupšui dar kartą šis epizodas. Pamiršo Giedrius Staniulis apie Mindaugą Kupšą. Prarado koncentraciją ir už tai baudžia. Jo komanda Kupšas dėjimu, Gintautas Matulis netrunka. Tritaškis metimas. Ir šiandien laisvai, labai laisvai puolime jaučiasi Kėdainių Nevėžis. Panašu, kad tikrai pelnys ir 100 taškų, žiūrint į taškų grafiką šiame mače. Praktiškai visi žaidėjai tolygiai įsijungia į puolimą. Zacharovas 16, Metfordas 12, Staniulis 10, Tamulis 8, Matulis 7, o čia štai taip.
Mindaugas Kupšas. Ir ketvirtą kartą prasižengia Gintautas Matulis. Primenu, šiandieną Kėdainių Nevėžis žaidžia be Tado Sidekerskio. Žydrūno Urbano problemų sąrašas yra ilgesnis, gerokai ilgesnis. Jau ne tik tai be Geinsa, vis dar be Islando, be suspenduoto ir vargu ar įsudėti sugrįšiančio Larono Dendi. Taip pat ir Ugnius Nikitinas neatvyko čia į Kėdainius Margiris Normantas. Neatsispyrė tokiai pagundai, na kur atsispirsi. Laisvės daug, bet neužtikrintas Margiris Normantas. Čia ir Arvydas Šikšnius turi visą jūrą erdvės, bet ir jis nepasinaudoja. Gera proga Normantas. O Justas Tamulis. Bėga į Mindaugo Kupšo teritoriją, bet Kupšas toliau nesavas. Ir nors šiaip Kupšo skaičiai tikrai neblogi, žiūrint į polimo ir atkovotų kamuolių rodiklius, bet gynyboje šiandien baudos aikštelėje Mindaugas Kupšas dažnai leidžia karaliauti net ir varžovų perimetro žaidėjams. Čia Karolis Guščikas atsako taškais per Margerį Normatą. Guščikas jau irgi surinko 9. Įsileido į baudos aikštelę. Karolį Guščiką niekas nepadėjo Margeriui Normantui ir neišvengė taškų. O čia labai lengvai, labai lengvai. Justas Tamulis ir Giedrius Staniulis. Turbūt, kad lengviau nei per treniruotę. Dar kartą Dovis Bičkauskis paleido Justą Tamulį, o Giedrius Staniulis jokio pasipriešinimo nesutiko Karolio Guščiko. Pražanga jau jokios reikšmės šiam metimui neturėjo. Maksimas Kornijenka keičia ką tik prasižengus į Karolį Guščiką. Kornijenka rungtynės pradėjo tritaškių metimų. Apskritai pelnė pirmosius 5 komandos taškus. Tie patys 5 ir liko ukrainiečio sąskaitoje. Giedrius Staniulis atstato rekordinę šiandienos Nevėžio persvarą 16 taškų ir vėl skiria komandas aikštelės šeimininkų naudai. Vos neperėmė kamulio. Staniulis, Zakas, drasus šuvis per Džeimsą Vudardą, kamuolys atšoka tiesiai Bičkauskiui rankas, o dabar Maksimas Kornijenka drebė dėjimą, Justas Tamulis žvalgosi į Giedrius Staniulį, kur kitu ir kodėl čia taip pramiegotas buvo varžovo aukšto ūgis. Zacharovas. Tarsi leidžia, tarsi siūlo netgi mesti tritaškius. Juventus Arvydas Šikšnius pribėgo prie varžovo, bet pernelyg nemosikavo rankomis, tarsi taupant jėgas, o čia super netaiklus metimas iš toli. Pusantros minutės iki trečiojo kėlinio pabaigos Kėdainiuose. Nevėžis nieko beveik neišvaistė per šį ketvirtį. Dviem taškais tiesa jį laimi Utenos Juventus. Dovis Bičkauskis persimeta kamuolį per save ir išmaudo Gabrielių Maldūną. Čia Jonas Zakas į baudos aikštelę, mažina skirtumą vėl iki 12. Ir Jonas Zakas pelno savo 7. tašką šiandien. Rezultatyviausias jo sezono rungtynės. Visus 3 tritaškius prametė Zakas, bet realizavo 2 dvitaškius iš 3 ir sumetė 3 baudas.
Gabrielius Maldūnas. Nelabai, net ir pavargę Nevėžio žaidėjai. Šikšnius. Ir štai čia taip, stabdomas Arvydas Šikšnius, Aleksandras Zacharovas. Griūna kartu su pražanga sustabdytų Arvydu Šikšniumi. Stebėsi dėl pražangos. Judesyje greunamas ir stumiamas Arvydas Šikšnius, o Vaidotas Volkus grįžta. Aštuoniais taškais Arvydas Šikšnius pradėjo trečią iš jų rungtynių kelnį. Žydrūnas Urbonas netrukus gražins ant parketo Karolį Guščiką. Galbūt jis pakeis Arvydą Šikšnių. Ne, Dovis Bičkauskis palieka aikštelę, taigi didina ūgį Žydrūnas Urbonas. Ir Maldūno globa perima Karolis Guščikas, Kornijenka dirba su Volkumi. Normantas pro galinę liniją, Tamulis turi laisvės ir šį kartą kur kas sėkmingiau Justas Tamulis meta iš toli. Matėme trečiajame kelinyje jo metimą, kuris nelietė. Beveik nelietė krepšio konstrukcijas dabar. Kur kas sėkmingiau, Margeris Normantas perima kamuolį. Ir palieka savo komandai 7:30 sekundės, bet stabdomas pražanga yra Margeris Normantas, taigi baudų metimus mes Simui Buterlevičiui antroji pražanga, penktoji komandinė Utenos kolektyvui. Davis Bičkauskis vėl grįžta į aikštelę, kadangi dabar greičiausiai reikės pulti, jeigu pavyks atkovoti kamuolį arba abu baudų metimus sumes Margeris Normantas. Tiksliau antrai įmes. O 7:30 sekundės, tai dar sočiai laiko užbaigti kelį. Nebloga ataka, Normantas pataiko. Dovis Bičkauskis. Simui Buterlevičiui, Buterlevičius meta labai netaikliai, Justas Tamulis prie to prisidėjo daug. Ir tuo įvykiai baigėsi trečiajame kelinyje, kelinio rezultatas lygus, o rungtynes užtikrintai toliau laimi Kėdainių Nevėžis, kuris per 3 kelinius sumetė 83 taškus. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Bichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Utenos Juventus komanda kol kas nei viename iš kelinių nepraleido mažiau nei 27 taškų. 27, 28 ir 28 tokia
Nevėžio per kelinius pelnomų taškų chronologiją. Beje, trečiojį kelinį komandą sužaidė lygiai 28-28. Pademonstravo šiokius tokius gyvybės ženklus Utenos Juventus po ilgosios pertraukos, bet misija yra labai sudėtinga. Ketvirtajame kelinyje atlošti tos 16 taškų Justas Tamulis. Irgi įsismarkavęs jau šiandien 15 taškų pelnės ir jis. 15 jis, 16 Zacharovas, 12 Medvardas, 13 Staniulis. Bičkauskis. Susikūrė laisvės metimui Dovis Bičkauskis, bet meta pro šalį Maksimas Kornijenka. Vienas geresnių jo pasirodymų baudos aikštelėje šiandien, atkovotas kamuolys puolime ir vėliau vienas prieš vieną įveiktas varžovas. Ir taškai. Arvydas Šikšnius. Pametė kamuolį, bet nuo Margirio Normanto jis palieka šoninę liniją. Margiris Normantas šiandien irgi per 13 minučių sugebėjo blikstelti 8 taškais ir 4 rezultatyviais perdavimais. Bičkauskis. Ir Kornijenka pataiko iš toli. 5 taškais. Maksimas Kornijenka pradėjo ketvirtąjį kelnį ir jau yra pelnęs 12. Džeimsas Vudardas Tamuliui, Tamulis vėl iš toli. Ir Mindaugas Kupšas buvo visai netoli taškų su pražanga. Dabar mes baudų metimus. Beje, po 2 kelinių Klaipėdoje Neptūnas nuo Lietuvos ryto atsilieka 40-45. Čia Gabrielius Maldūnas. Šiandien tepelnės saliginai nedaug. 3 taškus, šiaip jau polime jis įprastai būna ryškesnis, bet tiesiog žaidėjų galinčių pelnyti taškų šiandien Nevėžio yra tiek daug, kad Maldūnui vietos neatsiranda. Tame sąraše. Margiris Normantas. Jo metimas pro šalį. Mindaugas Kupšas nusiema kamuolį, prasižengė Vaidotas Valkus. Antroji komandinė Nevėžiai. Antroji ir Vaidotui Volkui. Lesteris Medvardas turėtų būti visiškai šviežias. Gerokai pailsėjo šis amerikietis ir grįžta į aikštelę. Juventus. Rezultatyvios atakos metu galbūt priverstų ir Cvirką paprašyti minutės per traukėlės. Nepataiko Dovis Bičkauskis, nusiema kamuolį Zakas. Ir tai yra trečioji komandinė pražanga Nevėžiui. Ketvirtoji Lesteriui Medvardui, taigi jau 2 Nevėžio krepšininkai turi po 4 pražangas. Gintautas Matulis ir Lesteris Medvardas. Pastarasis yra keičiamas ir Margiris Normantas ilsėjosi trumpai. Deja ir Giedrius Staniulis grįžo į aikštelę. Žingsniai. Kėdainių Nevėžis! Žydrūnas Urbanas įradinėja, kad jokių žingsnių nebuvo. Džeimsas Vudardas nutraukė šiokią tokią. Tylesnę rungtynių atkarpą Kėdainių Nevėžiui puolime.
Kliučkauskis Kupšui, gerai, mestas kamuolys, Mindaugas Kupšas sulėtėjo, o Džeimsas Vudardas vos neįklyjavo bloko. Pražanga įrašyta ir du baudų metimai, beje jau ir ketvirtoji komandinė pražanga, taigi dabar bet koks taisyklių pažeidimas siūs Juventus prie baudų metimų linijos, o Mindaugas Kupšas šiandieną metė jau 12 baudos metimų, iš jų 7 pataikė. Dabar metą 13 ir 14. Šitą kompaniją vis dar tiki. Juventus praleido vos 4 taškus per daugiau nei 3 minutės šiame kelinyje ir niekarto neprasižengė. Volkus nepasinaudoja laisvę. Svečiai vėl gali sumažinti skirtumą iki vienženklio. Jonas Zakas. Bičkauskas. Kupšas išėjęs toli, 2-2 su Bičkauskiu. Bičkauskis siunčia aukštą perdavimą Kupšui, viskas ko reikia. Seksualiai nusiteikti ir gerai praleisti laiką, tai viskas ko reikia. 2 taškai ir 10 taškų skiriant komandoms. Ramūnas Cvirka prašo per trukerį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Vyši klasik. Tyras. Išgrynintas sidabru. Litagra – platus prekybos tinklas visoje Lietuvoje. Litagra oficialus atstovas Lietuvoje daugelio pasaulyje žinomų prekinių ženklų, skirtų žemės ūkiui. Litagra – patikimas jūsų partneris. Ar skanu? Toks skanus, kad trūksta žodžių. Daumantų majonezas Exclusive. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Mindaugų Kupšui Dovis Bičkauskis įmėtė kamulį ir jo taškai sumažino skirtumą iki 10. Šiaip laiko dar yra daug. 6 minutės 24 sekundės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Visokiems scenarijams dar vietos yra, bet labai labai sunkiai nuovargis ar pastangų stygius nežinau, bet tikrai judesys sulėtintas. Štai ir dabar Justas Tamulis atakuoja Mindaugą Kupšą labai drąsiai, nes žino, kad tą šiandieną galima rizikuoti daryti. 17. Tamulio taškas. Jis jau rezultatyviausias šių rungtynių Nevėžio žaidėjas. Šikšnius ir dar vieną tritaškį įmeta šiandien. Arvidas Šikšnius vien antroje dalyje sumetė visus tris savo taiklius tolimus metimus ir pelnės jau yra 15 taškų. Per pirmąją dalį surinko tik tai 2. Vudardas atsako to pačiu. Na, aišku, zoninė gynyba kainuoja mažiau, jeigu Utenos Juventus komandai ir suprantama, kodėl jie renkasi svečiai, bet to pačiu tai yra ir rizika. Tarkime dabar Džeimsas Vudardas nubaudžia varžovus. O dar ir Dovis Bičkauskis dabar palieka aikštelę. Panašu, kad sutraukta koja. Ligotai, tikrai ligotai atrodo. Kai kurie žaidėjai ir nuovargio daug. Jonas Zakas. Jonas Zakas nepelno taškų situacijoje, kurioje tiesiog atrodytų nieko nebegalėjo jau nutikti. Blogo Juventus komandai. Čia Kornijenka liečia Staniulio mestą kamuolį, šiek tiek per daug. Pasitikėjo savimi ir nuvertino varžovą. Staniulis. Dar vienas Arvido Šikšniaus tritaškis šios dienos rungtynėse, 4 iš 9.
Ir tai yra pirmoji komandinė pražanga Nevėžiui. Juventus komandai, atsiprašau, šiame kelinyje, trečioji Simui Buterlevičiui. Justas Tamulis, paleidimas plojimais. O Gintautas Matulis po ilgokos pertraukos grįžta į aikštelę. 7.6 atkovoti kamuliai, tokia Gintauto Matulio statistika. Džeimsas Vudardas. Mina šonė linija. Šeimininkai. Visa Nevėžiui, tai yra tik tai penktoji klaida šios dienos rungtynėse. O Arvidas Šikšnius nesusikalbėjo su komandos draugu, nesuprato vienas kito. Ir dešimtoji svečių klaida. Margiris Normantas. Tritaškių metimu vėl tolina Juventus komandos viltis pasigrumti dar šiandien ketvirtojo kėlinio pabaigoje su aikštelės šeimininkais. Normantas tapo jau šeštuoju Nevėžio žaidėjų peržengusiu dviženklį taškų skaičių. Kamuolys liks svečiams, o Jonas Zakas dabar pats prašo keitimo. Ir Dino Pito keičia jį. Gintautui Matuliui rungtynės baigėsi. Matulis prasižengė penktąjį kartą. Ir Justas Tamulis. Neilgai ilsėjęsis vėl priverstas stoti į rungtynės. Dino Pita buvo jūsų ekranuose krepšininkas, kuris, manau, kad nepateisino Juventus vadovų ir trenerių vilčių samdant šį žaidėją. Bosnijoje gimęs legionierius taip ir netapo tuo metiku, tuo žudiku, kokio laukia iš jo komandos atstovai. O čia klysta Nevėžis. Ir kokia klaida čia. Dino Pita žingsniuoja, sušoko kažkokį bosnišką šokį čia ir vat. Bando dar ir paspausti varžovus. Svečiai, pražanga. Man pasirodė, kad pats slystelėjo Margiris Normantas. Gytis Vilius fiksuoja taisyklių pažeidimą. Lesteris Metfordas. Neskuba. Čia labai daug laisvės. Aleksandras Zacharovas nesunkiai pasiema kamuolį, muždamas jį Tamuliui. Dar vienas šansas. Tamulis visiškai laisvas. Ir dar vienas šansas. Du taškai ir pražanga. Žydrūnas Urbonas dar paprašo minutės per traukėlės. O
Čia mūsų ypatingas modelis. Išskirtinis dizainas, nepriekaištinga kokybė ir išorėje, ir viduje meistriškas dėmesys detalėms. O kaip aš dabar norėčiau šefo dešelių? Kai apie kokybę, iškart galvoja šefo. Mėsos gaminių linija, kurioje ir klasikiniai, ir išskirtiniai skoniai. BioVela. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Jūsų Arvydas Šikšnius gražino kamuolį į žaidimą. Utenos Juventus komanda vargu ar šiandieną dar gali kovoti dėl pergalės. Dabar neblogą pertrauką turės Juventus ir žais tik tai po savaitės prieš Alytaus Dzūkiją išvykoje. Vėliau laukia mačas su Šiauliais namuose gegužės 3-ąją ir reguliarųjį sezoną baigs maču su Kauno Žalgiriu Kaune Utenos Juventus. Šiaip, žinoma, būtų galima kalbėti apie tai, kad Utenos Juventus yra pervargę ir kad trūksta jėgų, bet kita vertus dabar pažiūrėjau paskutinėsias rungtynes Utenos Juventus žaidė su Vytauto komanda prieš 3 dienas. Žydrūnas Urbonas tame mače turėjo savo rotacijoje 8 žaidėjus. Ir ten Arvydas Šikšnius taip, jis rungtyniavo labai ilgai, 38 minutės, bet kiti krepšininkai lyg ir normalų minučių skaičių žaidė. Galų gale 3 dienos irgi nemažai laiko atsigauti. Nežinau, kodėl šiandieną tokie nekovingi ir tokie nežaidžiantys išėjo ant parketo Juventus žaidėjai. Ypač gynyboje. Ir tai, kad dabar Nevėžis, tik dabar pelno 100 tašką. Tik dabar. Tai dar yra neblogas rezultatas Juventus komandai, nes kol kas tai yra blogiausias kelinis šiose rungtynėse Nevėžių polime. 17 taškų pelnė per jį. Šeimininkai, priminsiu iki tol, mažiausiai 27 rinkdavo. Šikšnius netaikliai, Kornijenka netaikliai. Tai yra Karolis Guščikas prameta metimą. Nevėžis dar gali pagerinti savo rodiklius. Rezultatyviausias Nevėžio šio sezono rungtynės buvo su Vytauto komanda, kai 103 taškus pelnė per pratesimus. Aikštelės šeimininkai šiandien labai gera proga tą rezultatą pagerinti. Ir to pačiu šitą pergalę Nevėžiai leidžia. Šitą pergalę Nevėžiai leidžia dar pasikauti ir dėl geresnės situacijos turnyro lentelė, ypatingai jeigu Juventus ir toliau žais taip per tas likusias trejas rungtynes, tai Nevėžis tikrai gali pakilti į 7 vietą. Jau po šių rungtynių Nevėžis ir Juventus pagal pergalių ir pralaimėjimo balansą susilygins. Jausmas toks, kad šis mačas buvo kaip tik tas, kurį Nevėžis dar galėjo laimėti ir tuo jiems reikiamų skirtumų, kad pagal tarpusavę balansą pralenktų Nevėžį, kadangi Juventus, kadangi po šio laimėjimo abi komandos viena kita bus įveikusius po 2 kartus, turės po lygiai pergalių ir pralaimėjimų ir turnyro lentelėje. Ir jeigu mačą būtų laimėję 28 taškais, sakykime, Nevėžis, tai jau šiandien stotų į 7 vietą. James Woodard, 2 į pražangą puolant. Šypsosi amerikietis. Nebuvo sudėtingas krepšinio vakaras šiandien jam ir jo komandai. Kėdainių Nevėžis dar pabando apgadinti gyvenimą net ir rungtynių pabaigoje. Varžovams. Džeimsas Vudardas grįžta iš rūbinės. Nevėžis dabar po
trijų dienų namuose priims Klaipėdos Neptūną, tada laukia reguliariojo sezono finišas. Beje, po trijų dienų bus paskutinės Nevėžio reguliariojo sezono rungtynės namuose, o tada dvi išvykos į Kauną prieš Žalgirį ir į Vilnių prieš Lietuvos rytą. Įdomus toks Nevėžio tvarkaraštis pabaigai, o čia jau ir viskas. 182-89 Kėdainių komanda nesunkiai, labai nesunkiai įveikia šiandieną žiauriai prastai atrodžiusią Utenos Juventus ekipą. Rungtynės jums komentavęs Karolis Tiškevičius jau atsisveikino ir keliauju pabendrauti tiek su Ramūnu Cvirka, tiek su Žydrūnu Urbonu. Visai įdomu bus išgirsti iš Juventus trenerio, kas šiandien čia buvo. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza – taikliausias pasirinkimas. Ir šių laikai baigėsi. Finbi.lt – pirmas draugiškas būdas skolintis.